80% pardavimų sėkmės priklauso nuo to, ar klientas patiks savo veidrodėje. Tad labai svarbu jam tinkamai padėti bei patarti. Sveiki, mano vardas yra Viktorija, aš stilistė. Šiame kurse aš išmokysiu Jūs parinkti tinkamą avalynę klientui pagal jo norus, figūrą bei stilių. Skirsime didelį dėmesį terminologijai, derinimui bei naujausiams tendencijoms. Kursas yra itin efektyvus ir patogus. Tai maždaug 5 minučių trukmės video įrašai su tarpiniais testais žinioms užtvirtinti. Darbuotojams bus lengva rasti laiko žinių gerinimui, nes informacija, kurią jie gauna, bus lengvai įsimenama ir suprantama. Užbaigus kursą po pertraukos bus papildomi automatiniai kartojimai, siekiant įgytas žinias perkelti ilgalaikę atmintį. Viso kurso metu darbuotojai rinks taškus, varžysis tarpusavyje, o rezultatus galima bus pamatyti realiu laiku. Per visą savo ilgalaikę darbo patirtį aš padėjau tūkstančiams moterų susitvarkyti savo spintas bei atrasti savo stilių. Net 9 iš 10 moterų yra patenkintos mano patarimais ir rekomenduoja mane savo draugiams. Mano asmeninė rubrika Delfi LT portale sulaukė didelį susidomėjimą ir skaitomumo. Šį kursą aš paruošiau su didžiulė meilė savo profesijai, ir vienu tikslu – kalbėti su klientu viena bendra stilistikos kalba. Kviečiu Jus keliauti kartu šiuo kvalifikacijos kėlimo keliu.